Rubrika remia verslo ir švietimo organizacijų bendradarbiavimo programa Akademija et Kauno tiltai. Sveiki žiūrovai. Labą dieną. Praeitoje laidoje pakalbėjome apie pakilimo takus, jūrų uostus ir kelius. Už lanko pavasaris, o gatvėse pilna dabių. Išsiaiškinkime, kaip galime jas sutvarkyti. Pirmyn. Ar pastebėjote savo miesto gatvėse provežas? Vilnius, Kaunas ar kitas didmestis provežų vis daugiau. Kaipgi jos susidaro ir kas dėl to kaltas? Pagrindiniai provežų kaltininkai yra du. Tai padidėja sunkia svorio transporto srautas ir klimato kaita. Didžioji dalis kelių ir gatvių buvo projektuoti prieš kelias dešimtis metų, kai mašinų srautas buvo mažas. Kelio dangos buvo suprojektuotas gerokai mažesnėm apkrovoms. Kur vasarą susiformuoja proveža, žiemą kaupėsi vanduo ir susidaro dobės. Paklausime specialisto, kodėl mes matome tiek daug provežų ir dobių? Tai priežastis to yra, kad būtent tos gatvės arba tie keliai, jos jau yra ta prasme nugyvenusios gerokai daugiau negu 20, tai gali būti 30-40 metų. Ir iki to laiko buvo taikytos tik tai pačios paprasčiausios paprastųjų remonto priemonės. Kelių tyrimų instituto mokslininkai atlieka tikrų detektyvų darbą. Jie keliauja po Lietuvos didmiesčius ir tyrinėja gatvių ir kelių dangas. Stambiais sraigtais išpjauna iš kelio dangos cilindro formos mėginį. Panašiai kaip klimatologai ir biologai pagal medžio kamieno pjūvį sužino, kokie metai buvo šilti arba šalti, VGTU specialistai atskleidžia kelio istoriją. Standartinis kelias turi tik tai apie 3 asfalto sluoksnius, o mokslininkai mėginiuose aptinka net iki 12. Šie mėginiai išduoda amžino gatvės remonto istoriją. Toks remontas nepanaikina senų žaizdų, tiesiog jas laikinai paslėpia. Pirmieji nepriklausomybės metai buvo sunkus. Galima suprasti norą sutaupyti. Bet kaip prie provežų prisidėjo klimato kaita? Paprastai, žmonėms išderinus planetos laikroduką, vidutinė temperatūra kas metus muša rekordą po rekordo. Žinoma, vidutiniai temperatūros nuokrypiai netrodo baugiai, tačiau padažnėja ekstremalūs orai. Didžioji dalis kelių ir gatvių buvo projektuota palyginti vėsioms vasaroms. Tačiau per paskutinius metus Lietuvoje vasara bent 15 dienų būna labai karšta. Atrodo, viską supratau. Bitumas yra lyg sviestas. Kol nėra karšta, mes galime palikti sviestą ant stalo, bet vos išlenda saulė, jį turime slėpti šildytuve, panašiai kaip šokoladas. Specialistai sakė, kad prieš kaitrą ir šiltus orus galima kovoti klojant karšiui atsparų asfaltą. Tačiau toks asfaltas tampa nebeatsparus šalčiui. Nuo senų laikų šaltis padėdavo žmonėm išlaikyti šviežius produktus. Pirmieji šaldytuvai – tai rūsiai ir olas. Senovės Egipte ledą gamino vergai. Šaltomis naktimis jie drėkino vandeniu molinius ąsočius pripildytus šiltų vandens. Šaltis yra ir dabartinių medikų draugas. Organai transplantacijai yra transportuojami atšaldyti, o atšaldžius pacientą padidėja saugių širdies operacijų trukmė. Šaltis gali būti ir mūsų priešas. Jei mūsų ląstelės atsiduria žemoje temperatūroje, susiformavę ledo kristalai jie sudrasko. Panašiai žiemos metu vanduo suardo ir asfaltą. Susidarius mažam plyšiui arba įtrūkiui, į jį patenka vanduo. Kai vanduo virsta ledu, jis išsprogdina asfaltą. Specialistai mums papasakojo, kad pavojingiausia yra apie nulį svyruojanti temperatūra. Bent jau Lietuvoje pajūrio zonoje per sezoną yra fiksuojama apie 200 nulinių ciklų. Dėl klimato kaitos Lietuvos keliams tenka atlaikyti net 60 laipsnių temperatūros svyravimus. Tas pagrindinis toksai, sakykime, iššūkis, su kuriuo mes kovojam šiandieną, tai yra plastinės deformacijos dėl aukštų temperatūrų ir plyšiai susidarantis dėl žemų temperatūrų. Besikeičiantis klimatas verčia mokslininkus kurti naujas asfalto rūšis ir naudoti nanotechnologijas. Išsiaiškiname, kaip susidaro duobės ir provežas, bet kaip jas remontuoti? Internete pilna vaizdų su originaliomis duobių lopimo technologijomis. Suradome keletą įdomių videoklipų ir nuotraukų, bei paprašėme patyrusio specialisto pakomentuoti tokius remonto būdus. Tiesiog vat, buvo išmesti pinigai į balą. Padrasinti atsakymo, parodėme keletą vaizdų, kai duobės buvusiose tarybinėse šalyse yra cementuojamos, betonuojamos ir mūrijamos plytomis. Mūsų kalbintas kelininkas apie tokį remontą pasisakė kategoriškai. Tai čia turbūt labiau yra duobės paslėpimas, negu kad remontas. Nes faktas tas, kad... Dar įdomiau buvo patyrusiam praktikui papasakoti apie ant duobių tiesiamus kilimus arba rastais ir medžio gabalais taisomos duobės. Ta prasme, taip, paslėpti duobę galima.
ar uždengti, ar užtiesti kažką, ar prižerti kažko, bet tai nebus duobės remontas. Paklausime, ar yra pateisinimas tokiems veiksmams? Jokio pateisinimo ir ten ta prasme, nebent nevažiuoti, uždaryti kelią ir grožėtis. Pokalbio pabaigoje VGTU mokslininkui paminėjome apie juokingą situaciją Kinijoje, kai viduryje kelio stovi namas, kurį automobiliams tenka apvažiuoti. Teko matyti, kai yra sankryžoje paliktas elektros linijų atrama betoninė, stulpas ir aplink užasfaltuota asfaltas. Išsiaiškiname, kaip iš tikrųjų sunku yra kokybiškai užtaisyti kelius. Kitoje laidoje pradėsime dar vieną įdomią temą. Tiek šiam kartui. Iki.